Sveiki visi, mėly krepšinio bičiuliai, mes tęsėme tiesioginę transliaciją iš Pasvalio, jau už mažiau nei 3 minučių čia dvikova tarp Pieno žvaigždžių ir Gargždų. Peties apsauga, peties, nuo kurio traumas kentėjo Parasavičius, čia Rumbauskas iš toli yra taiklus. Kamuolį vėl gauna Vardas, kuris žaidžia nugarai krepšį, geras kojų darbas ir lupa iš viršaus amerikietis. Nuspėjamas buvo Watsono perdavimas, Pirmanavičius kamuolį perėmė ir po to pelno 2 taškus su pražanga. Greitajame puolime. Ieško Watsono. Watsonas čia pakabino kamuolį gražiai Dante Johnsonui. Teisingo pagrindų pajudėjo Majauskas, pelno 3 taškus. Rumbauskas su Martino Arlauskas krauna iš viršaus. Geras rankas demonstruoja Tebas, bandys nuskausmį ten Pirmanavičių tolimų metimų. Ir čia 3 taškai, Brennanas Teba savo stichijoje. Čia atakuoja Vardas iškart Valantino, išprovokuoja pražanga, 2 taškai su pražanga iš pokrepčio. Tebas čia per Skoto ranką. Pirmanavičius, Majauskas. Ui, koks dėjimas iš pokrepčio. Jų yra, kas gali tempti Pasvalį į priekį. Gerai, ten uždarė prasižymo liniją Votsinas, galiausiai nieko nesigauna ir Pirmanavičius pelno 2 taškus. Komandos galbūt pulimas stringa, sunkiau sekasi atrasti opcijų. Johnsonas iš viršos, tesant apie Pirmanavičių didinti persvarą, Arlauskas. Johnsonas iš toli, Jordas net rankas nepakėlė. Ignoruoja Johnsoną. Jordas net nežiūri į krepšį. Kaip lengvai viskas pavyksta Nikui Vardui. Atrodo, kad nesistengia, ar ne? Atrodo, pamėtų. Watsonas po Johnsono užtvaros. Taip, iš vidutinės distancijos. Daugiausiai Nikui. Tai iš karto nubūdžia. Būtent. Čia dar Arlauskas perima kamuolį. Ir iš viršaus. Smaginasi Martynas Arlauskas, mačiau ir jo. Na, gerai krepšė šiandien Johnsonas prieš Skoto. Naudojasi ūgio pranašumu, taikliai. Net Johnsonas. Pasvalio krepšininkams irgi tokios rungtynės labai svarbios, galvojant apie psichologinę būseną, kad taip pradedi sezoną. Bet pulsas jau juntamas sunkiai. Žinoma, kuo labiau sumažinti pranašu, sumažinti Pasvalio Pieno Žvaigždžių pranašu, išeiti su baranka. Ir dar visko, kiek bus. Kaip sakė Evelina iš kelio žvaigždės. Taip, visko bus. Čia tebo tolimas metimas, kiek jau komandų šios naujos rungtynėse bandyti išsivežti pergalę iš Aukštaitijos. Ate iš kampo, dar vienas tritaškis. Krepšininkai, čia Sidarevičius dar atruoja kamuolį ir paskutinį metimą metą jau nuėdėjus sirenai. 103-76 galutinis dvikovos rezultatas Pasvalyje. Pieno žvaigždės iškovoja pirmąją savo pergalę šiame BCFL sezone.